Nori išmokti groti gitarą, meno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Grosim ritmą, kaip aš vadinu, atšokančio kamuoliuko. Pirma stiprioji dalis ir švelnios kitos. Ryškiai braukiu su nykščiu ir švelniai. Nebraukiu. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Girdi, kaip medžių
Nori išmokti groti gitarą, Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruokis savo mieste.